Seime pristatytas 2015 Dakaro raliui parengtas naujas autosporto lenktynininko Benedikto Vanago automobilis visureigis Toyota, kurio sportininkas startuos kitų metų sausį. Šių metų Dakaro ralio maratone ekipažas bendroje įskaitoje užėmė 35 vietą. Prie Seimo antrųjų rūmų smalsuolių susibūrimas. Apžiūrėti įspūdingo visureigio atskubėjo Seimo, vyriausybės nariai, kanceliarijos darbuotojai, būry žurnalistų ir bendrai automobilių sportų besidominčių vilniečių. Žiūriu į tą naują mašiną ir tiesiog prisimenu na mūsų lengvųjų automobilių Lietuvos gyventojų parką, kur vidurkis 17 metų amžiaus. Norėčiau, kad visiems palinkėti kaip tai žengti žingsnius, kad ir mažus į automobilių parką atnaujinimą ir to labiau, kad tai labai tiesiog ryšasi su eismo saugumu. Iš kitos pusės, na, jūs garsinat Lietuvą, jūs vežat mūsų vytį, jūsų įgūdžiai ir meistriškumas, kuriuo iš tikro galite įsigerėtis ir iš tikro tai yra gera pramoga. Bet nenorėčiau, kad vairuotojai tą pramogą kartotų mūsų keliuose. Nekartokit šito namuose ir keliuose. Darykit tai tam skirtuose vietose. Seimo pirmininkė Loreta Graužinienė, linkėdama lenktynininkui Benediktui Vanagui sėkmės, įteikė Lietuvos valstybės istorinę vėliavą. Tikrai be galo dėkinga kaip Seimo pirmininkė, kad būtent pasirinkote Lietuvos Respublikos Seimą, jo erdvę. Ir kaip jūs paminėjote, čia erdvė vieša ir atvira visiems Lietuvos piliečiams ir tokių iniciatyvų ir daugiau laukiam ir manau, kad jūsų pavyzdys bus užkrečiantis. O pirmiausia, tai noriu padėkoti, na, aš jau nekalbu apie greitį, ralį, pomėgį, bet aš noriu padėkoti kaip Seimo pirmininkė už tai, kad jūs garsinate Lietuvą. Už tai, kad jūs važiuojate su Lietuva širdyje ir svarbiausia, kad tą meilę ir šilumą iš čia iš Lietuvos nuvežate ten ir kur toli mūsų yra tautiečiai, mūsų Lietuvių bendruomenės. Ir noriu įteikti vėliavą, mūsų istorinę vėliavą, kurią paprašysiu, kad jį jūs lydėtų visame jūsų kelyje. Šitą vytį planuoju įteikti bendruomeniai lietuvių, kuri gyvena Pietų Amerikoje. Arba, sakysime, šiuo konkrečiu atveju greičiausiai Rosario. Praeitais metais mes buvome padarę susitikimą su lietuviais ten gyvenančiais. Susitrinko gerokai virš 100 žmonių. Tikrai padarė puikią puotą. Pietų Amerikoje ypatingai daug šviečio saulės, žmonės ten yra laimingi. Iš lietuvių ten gyvenančių 70% nebešnekėjo lietuviškai, jie jau buvo kažkelintos kartos lietuviai, ispaniškai mes turime vertėją, bet patys sunkiai iš tiesų šnekame, angliškai jie irgi nebūtinai moka, tai buvo pakankamai įdomi komunikacija su tautiečiais, bet faktas, kad lietuvių tikrai yra labai daug ir būtent vytis ir yra tai, kas mus visus vienia, taip kad tikrai labai didelis ačiū. Dakaro dykumų ralyje Benediktas Vanagas startuos, kaip jis pats teigia, su jau patikrintu šturmanu Andrejumi Rudnickiu, automobilių sporto profesionalu gerai žinančiu be kelies lenktynių ypatumus, bet turinčiu daugiau kaip 20 metų patirtį. Yra labai labai daug saugumo įrangos, kad mes būtume saugus iš principo. Šis automobilis yra surinktas Belgijoje. Jų šiais metais yra pagaminta tik tai 10 vienetų. Mes galime pasakyti, kad tai yra, tikrai tai yra rankomis rinktas automobilis, specialiai šiam Dakarui, pagal mūsų poreikius pakurtas ir sukurtas. Ir šiam Dakare aš galvočiau, kad tokių Toyota automobilių bus apie turbūt 13 startuojančių. 2014 Dakaro ralio maratone Benedikto Vanago ir šturmano Andrejaus Rudnickio ekipažas, nors ir turėjęs techninių nesklandumų, bendroje įskaitoje užėmė 35 vietą. Lenktynininkai per 14 dienų įveikė beveik 10 tūkstančių kilometrų maršrutą, kuris driekėsi per 3 Pietų Amerikos valstybės – Argentiną, Boliviją ir Čilę. Šiame Dakare dalyvavo 431 lenktynininkų ekipažas iš viso pasaulio. Finišą Pietų Amerikos kalnuose bei dykumose sugebėjo pasiekti kiek mažiau nei pusė dalyvių.